Labai ačiū už gerą žodį ir už pažintį, vat kaip tik studentų čia turime pirmą kursų, apie Mykolą Riomerį, apie Vrublevskių biblioteką. Na, o šiandien taip mes kalbėsim apie Mykolą Riomerį ir jo vaidmenį steigiant administracinį teismą. Nes paprastai jis pristatomas visuomeniai kaip konstitucionalistas, kaip konstitucinės teisės tėvas. Tai dabar truputį kitu kampu pasižiūrėsim į šį dalyką. Na, mano paskaitos struktūra sudaro 6 dalys. 6 dalies nebus, nespėsime, bet taip sakau. Taigi, pirma dalis – administracinis teismas tarpukario konstitucijos ir Mykolas Riomeris. Antroji dalis – valstybės tarybos statutas ir Mykolas Riomeris. Teismų reforma, administracinis teismas ir Mykolas Riomeris, 32 metų administracinio teismo įstatymo projektas ir Mykolas Riomeris, Antanas Merkys, administracinis teismas ir Mykolas Riomeris ir Riomerio mokslas apie administracinį teismą. Tai tos 6 dalies mes tikrai nespėsime apkalbėti. Na, o dabar, kadangi pirmoji dalis skirta vis dėlto tarpukario konstitucijoms, tai turiu pasakyti, kad 1922 metų Lietuvos valstybės konstitucijos 68 straipsnėje buvo tokia nuostata. Teismas sprendžia administracijos įsakymų teisėtumą. Na, kol kas ir paliksiu dabar tą skaidrę. Tai štai Riomeris buvo įsitikinęs, kad šitas 68 straipsnis reiškia administracinio teismo konstitucionalizavimą. Ir jis tai grindė 2 argumentais. Pirma, jeigu tame straipsnyje būtų reglamentuota atsitiktinė kvazi kontrolė, o ką tai reiškia tuo metu? Tai reiškia, kad tuo metu teismai, nes nebuvo administracinių teismų, jie nagrinėdami bylas, baudžiamąsias, civilines ir pastebėję, kad koks nors teisės poįstatyminis aktas prieštarauja įstatymui, jie tiesiog nebetaikydavo to teisės akto. Bet jie nedarydavo iš to jokių išvadų, tiesiog netaikydavo ir viskas. Ir tada jis ir sako, jeigu būtų ta kvazi kontrolė atsitiktinė administracinio akto, tai būtų pakekę 64 straipsnio, kuris tiesiog įtvirtina, kad teismas sprendžia remdamasis įstatymais. Ir tai savaime reiškia, kad teismas negalėtų remtis neveikiančiais administraciniais, neteisėtais administraciniais aktais, kurie prieštarauja įstatymas. Antras argumentas, kurį Riomeris akcentavo, kad 68 straipsnyje įtvirtinta tai, kad teismas sprendžia administracijos aktų teisėtumą. O jeigu sprendžia, vadinasi, tai nėra kvazi kontrolė. Kvazi kontrolė reiškia, teismas nepriima sprendimo dėl administracinio akto teisėtumų, jis tiesiog konstatuoja, kad ir nedaro iš to išplaukiančių jokių teisinių išvadų. Tik administracinis teismas, pasak Riomerio, sprendžia administracinių aktų teisėtumo klausimą. Todėl 68 straipsnį Riomeris laikė tikslę, cituoju, tikslę administracinių aktų teisėtumo kontrolę arba administracinių teismų. Jūs žinote, kad nebuvo administracinio teismo, 68 straipsnis iki 28 metų galiojas, bet dar 22 metų konstitucija įdomi tuo, kad administracinės justicijos kontekste, kad konstitucijos 72 straipsnis, šio čia necituoju, buvo nustatyta, kad vyriausybė prižiūri, kad vietos savivaldybės subjektai eitų savo pareigas ir kad jų darbas nebūtų priešingas valstybės įstatymams. O antroji 72 straipsnio dalis skelbė, kad teismas galutinai sprendžia vietos savivaldybių subjektų ginčių bylas su vyriausybės institucijomis. Kitaip tariant, sprendžia ginčius tarp savivaldybės ir vyriausybės. Aišku, kad Riomeris buvo įsitikinęs, kad čia negali būti civilinės prigimties teisinis ginčas, tik administracinis, jis kyla iš viešosios teisės konfliktų. Ir sakė, čia kompetencijos ginčas, jis turi būti sprendžiamas tik administracinėme teisme. O tas 72 straipsnis net nebuvo toje tame skyriuje, kuris reglamentavo teismus. Taigi, aišku, iš kur šitos jo žinios? Iš valstybės, Prancūzijos valstybės tarybos jurisprudencijos ir iš ginčių tribunolo Prancūzijoje, nes jis be galo domėjusi Prancūzijos administracinė teisė, kur ir gimė iš tikrųjų administracinė teisė, kaip mes ją dabar suvokiam, Prancūzijoje. Taigi jis tą teoriją apie kompetencijus ginčius perėmė iš Prancūzijos ginčių teismo jurisprudencijos. Dabar kita konstitucija, aš jos čia nepavaizdavau, 28 metų konstitucija. Jos 5 skyrius buvo skirtas teisminiai valdžiai.
Tiesą pasakius, tą penktą skyrių Riomeris įvardžio po perversminę deklaraciją. Ir jis tvirtino, kad sudarytas jis iš penkių skyrių, straipsnių, tas penktasis skyrius reglamentavęs teisminę valdžią, ir tie penki skyriai žodis į žodį kopijavo 22 metų Lietuvos valstybės konstitucijos straipsnius. Bet tenai nebuvo straipsnio apie administracijos aktų teisėtumo kontrolę. Tai yra nuostatos apie administracinį teismą arba jo funkciją, kuri buvo konstitucionalizuota 22 metų Lietuvos valstybės konstitucijoje. Na, aišku, Riomeris tą dalyką konstatavo, galbūt 28 metais konstitucijos leidėjas šį nuostatą išmetė iš konstitucijos dėl to, kad greičiausiai konstitucijos leidėjui kilo abejonis dėl administracinio teismo reikalingumo Lietuvoje, gal net ir tam tikras nusistatymas prieš šią instituciją. Teisininkas padarė išvadą tokią, ir aš dar vieną kartą ją kartosiu šiandien, kad administracinio teismo šalininkais Lietuvoje visada buvo opozicijoje esančios politinės partijos ar srovės, o atsidūrusios valdančiosiose pozicijose jos pakeisdavo savo nuomonę ir jau reikšdavo abejonių, ar tikrai reikalingas tas administracinis teismas. Ir štai kaip jis savo dienoraščiuose šitą dalyką rezumavo. Galima sakyti, kad administracinis teismas Lietuvoje buvo mėgiamas opozicijos ir nemėgiamas valdančiųjų. Riomerio žodžiais galima įsitikinti ir paskaičius Seimo stenogramas. Antai ministras pirmininkas Valdemaras 27 metais, jis dabar nepacituosiu tiksliai, bet jis yra pasakęs, kai skaitė vyriausybės deklaraciją Seime, jis pasakė, pagalvokite, kaip galės valdininkai, tuo metu tas žodis buvo įprastas, kaip galės valdininkai dirbti, kaip jie psichologiškai jausis, jeigu kažkoks elementas teisininkų tikrins jų darbus. Ir dar jis ką pasakė, bet buvo ir tiesos tuose žodžiuose dėl ko? Todėl, kad jis pasakė štai kokį dalyką. Administracinis teismas tai yra valdžios aparato viršūnė, o ne pamatas. Jo reikia baigti suderintą valstybės aparato veikimą, o ne nuo jo pradėti. Bet vis tiesos yra. Kaip žinote, valstybės tarnybos įstatymo nebuvo iki pat 40 metų, nebuvo ir administracinių procedūrų kodifikavimo, nors toks aktas buvo pradėtas rengti 25 metais apie administracinės procedūras, bet tik ranka rašyta yra daug, tik vieną tokią egzempliorių. Na, žodžiu, nebuvo nusiteikimo tam administraciniam teismui. Riomeris savo Lietuvos konstitucinės teisės paskaitose, jisai kalbėjo ir apie administracinį teismą nemažai, ir jis įvardijo tos šabloniškus argumentus prieš administracinį teismą. Pirma, Lietuvos valstybė per jauna, čia jis ką išgirdęs, taip rezumavo, jos administracijos aparatas naujas, valdininkai nepatyrę, neturintis administracijos veiklos tradicijų. Kitas argumentas, administracinis aparatas remiasi vyresnybės, politinės vadovybės nurodymais ir gabumais, o ne valdininkų tarnybiniais sugebėjimais. Administracinis aparatas lankstus, nes yra valdančiųjų rankose. Kitas argumentas, jauno administracijos aparato veikla būtų ardoma, jeigu į jo darbą įsikištų svetimas teisininkų elementas, nepatenkantis į administracinę hierarchiją ir spręstų dėl jos priimtų administracijos aktų teisėtumo. Taip būtų kompromituojamas administracijos vyresnybės autoritetas ir painiojamas administracijos darbas. Na, jisai pabandė šiuos argumentus paneigti savo tose paskaituose. Pirmiausia, tai įstebino tai, kad į administracinio teismo teisėjus buvo žiūrima kaip į valdančiųjų priešus, kurie iš anksto bus nusistatę visur prezumuoti, visur, kur tik įmanoma neteisėtumą. Teisininkas sakė, Riomeris sakė, svarbu nustatyti labai atrankos į administracinę teismą tvarką, dėl kurios į jį patektų. Dabar noriu jum pacituoti. Kas turi patekti į administracinį teismą? Žmonės ir valstybiškai nusistatę, kurie į savo darbą nežiūrės kaip į griovimo sportą, kuriame būtinai reikės skipti prie kiekvienos mažiausios smulkmenos, kad tik tai suardžius kiekvieną aktą. Ir žmonės, prityrę valstybinėje veikloje su administraciniu stažu, žmonės atsargus,
nusimana sudėtingose valstybinėse problemose. Citatos pabaiga. Taip pat jisai pabrėžė administracinio teismo misiją kokią? Iš anksto pašalinti tam tikrą pavojų. Bet to jis nurodė, kad administracijos tvarkymasis tuo metu buvo vis toks atsitiktinis, kazuistinis, kaip jisai sakė, sritinis. Kodėl? Nes vienos įstaigos, vienos institucijos, kiekviena institucija savai paaiškino teisės aktus. Viena taip, kita taip, viena taip įsivaizdavo administracinę teisinę problemą, kita kitaip įsivaizdavo. Ir jisai sakė, o administracinis teismas užtikrintų, citata, teisinę harmoniją, teisinį vieningumą. Taigi Riomerio nuomonė tikrai nebuvo verta iš anksto bijoti administracinio teismo ir jo vengti. Be to jis įvardijo dar du baimės aspektus. Pirma, baiminamasi tokio administracinio teismo teisėjo, kuris vadovaujasi principu fiat justicia, periat mundus. Svarbiausia teisingumas, o pasaulis tegu žlunga. Taip, reiškiančių šiame kontekste, kad bet kurią kainą įkyriai siekiama teisingumą. Antras baimės aspektas – baiminamasi tokio teisėjo, kuris pateisins valdančiųjų neteisėtus veiksmus ir vadovausis principu Salius Rei Publicae, Suprema Lex Esto. Tai yra valstybės saugumas ar gerovė yra aukščiausias įstatymas. Taigi du kraštutinumai tokie. Ir dar jis, žodžiu, dėl tos 28 metų konstitucijos, kadangi išnyko iš ten štai ši nuostata, jisai truputį save ramino ir sakė, kad tai tik tai dekonstitucionalizavo administracinį teismą, bet tai nereiškia, kad įstatymų leidėjas jo negali įsteigti. Jį galima buvo įsteigti, nors jis ir nepaminėtas konstitucinėme teisme. Jis ir daug kategoriškesnių dalykų buvo pasakęs apie tą 68 straipsnio išnykimą 28 metų Lietuvos valstybės konstitucijoje. 28 metų Lietuvos valstybės konstitucija buvo dar įdomi ir 54 straipsnių, nes pagal 54 straipsnį buvo įsteigta nauja institucija valstybės taryba, lygiai toks pat kaip pavadinimas, kaip kažkada 1799 metais Prancūzijoje įsteigtos Conseil d'État valstybės taryba. Na, tai buvo nauja institucija, niekada prieš tai nebuvo minėta jokioje konstitucijoje, o jos paskirtis pagal tą konstituciją buvo įvardyta kaip įstatymams tvarkyti ir sumanymams ruošti bei svarstyti. Detaliau šios institucijos kompetencija buvo įtvirtinta, aišku, valstybės tarybos įstatymą, kuris irgi nebuvo labai detalus. Ten pagal tą trečiąjį to įstatymo straipsnį buvo įtvirtinta nuostata stebėjimo, pastebėti administracinio akto neteisėtumą. Riomerio nuomonė tai priartino valstybės tarybą prie administracinio teismo idėjos. Tačiau ilgainiui šis priartėjimas sunyko. Ir Riomeris taryba ilgainiui pradėjo vadinti įstaigą tik tai redaguojančią ir tvirtinančią vyriausybės teisėkūros, reiškia priimtus teisės aktus, ir tiesiog arba kodifikavimo įstaigą. Bet apie tai truputį vėliau. Dabar dėl 38 metų konstitucijos, matot, aš jų net neįdėjus esu, nes 38 metų konstitucijoje nieko nėra apie administracinį teismą. Bet įdomus dalykas, 36 metais buvo pradėta rengti šitą konstituciją. Ir jos rengimui vadovavo Stasys Šilingas, šitą pavardę prisiminkite, aš ją dar minėsiu šiandien. Tai štai jisai rengė su komanda tekstą, teisingų ministras konstitucijos. Ir žinokite, tuose konstitucijos, 38 metų konstitucijos projektuose 36 metais rengtose buvo numatyta ir konstitucinį teismą įsteigti, ir administracinį teismą steigti, ir statutinį teismą. Statutinis teismas tai tas, kuris susijęs su Klaipėdos kraštu. Jis toks pusiau konstitucinis, pusiau administracinis, įdomi, jo ten tokia vizija buvo įdomi. Taigi Riomeris dienoraštyje minėjo šios projektus, jis labai dėl jų džiaugiasi, jie jam labai patiko. Ir taip pat jis dienoraščiuose atkreipė dėmesį, kad ir Stasys Šilingas, teisingumo ministras, o vėliau prieš tai valstybės tarybos pirmininkas 28 metais įsteigtos, jis labai didžiavosi šiais projektais, bet čia 36 metai, taip. Ir pabrėžė tai, kad tai teisminės valdžios elementas, taip reiškia grindžiamas, tais įsteigiant administracinį ir konstitucinį teismus. Na, projektai buvo išsiųsti Riomeriui, kad jis pasakytų savo nuomonę, savo įžvalgas, tačiau
kažkuriame viešame susitikime susitiko jis ir Šilingą Stasį, ir Konstantiną Račkauską, valstybės tarybos referentą, ir jie jam pasakė, gali neskaityti, nepraeis šitie projektai. Ir jis jų skaitė, jie jam patiko, bet jau visą savo nuomonės nepateikė. Tiesiog buvo pasakyta, kad projekto idėja žlunga, nes valstybės vadovas pasisakė prieš tokius projektus. Na ir Riomeris taip pat dienoraštyje paaiškino, kodėl. Jisai pastebėjo, kad valstybės vadovas rėmėsi JAV pavyzdžių, kur prezidentas Rooseveltas kovojo su teisėjų konservatyvumu. Ką aš noriu tuo pasakyti, kad teisėjai savo tomis nepajudinamomis teisinėmis tiesomis, teisinėmis koncepcijomis trukdė jam, aiškindami konstituciją, trukdė jam vykdyti jo valdžią. Taigi mūsų valstybės vadovas sekė Roosevelto va tokią tradiciją. Na, o Riomeris abejojo tokiais argumentais, tvirtindamas, kad Lietuvoje teisėtumą reikėtų pripažinti labiau. Taigi, nenuostabu, kad 37 metais nuo balandžio mėnesio rengtuose projektuose jau nebuvo nei konstitucinio, nei administracinio, nei statutinio teismo. Bet dėl statutinio atskira istorija, jis ne dėl to buvo neįsteigtas. O jis kaip tik buvo norėta, kad jis būtų įsteigtas, bet dėl kitų tarptautinių daugiau priežasčių jis buvo neįsteigtas. Na, o bet iki balandžio 37 sausį, sausį lapkritį vis dar buvo galvojama, kad bus tie konstitucinis ir administracinis teismai. Ir netgi buvo planuota valstybės tarybai skirti visą skyrių konstitucijoje. Bet taip neįvyko. Dabar pereinu prie antros dalies savo pranešimo. Valstybės tarybos statutas ir Mykolas Riomeris. Mes jau čia nusikėlėm iki 38 metų, o dabar prašau jūsų sugrįžti į 28 metus, kada buvo priimta ta konstitucija, įsteigta valstybės taryba. Na ir 28 metais Riomeris jau žinojo, kad jis bus patvirtintas valstybės tarybos narių. Jis išėjo į valstybės tarybos narius iš vyriausio tribunolo teisėjo pareigų, tik tam, kad būtų valstybės tarybos narių. Ir jis dienoraščiuose išreiškė viltį, kad ši institucija ilgainiui taps administraciniu teismu. Lygiai taip pat, kaip valstybės taryba 1799 Prancūzijoje įsteigta ir jį po šimtmečio tik tai tapo administraciniu teismu, įgyjo teisminę funkciją. Ir kodėl? Todėl, kad labai buvo autoritetingos nuomonės tos valstybės tarybos ir dėl to vadovai valstybės labai klausėsi tų nuomonių ir štai jie išsikovojo tos teisminės funkcijos poziciją. Taip, na, o taip pat ir Riomeris tikėjosi, kad valstybės taryba ilgainiui savo autoritetingomis nuomonėmis dėl įstatymų, konsultacijomis, dėl administracinių aktų teisėtumo įgis tą autoritetą. Na ir Prancūzijos šios kompetencijos ir išsivystė administracinis teismas, kaip Riomeris parašė savo dienoraščiuose, viena iš įdomiausių ir galingiausių viešųjų teisinių institucijų 19 amžiuje. Na, o aišku, Riomeris suprato, kad valstybės taryba jos nuomonės pasiūlymai niekada neprilygs tam, ko jis norėjo administraciniam teismui, nes jie nesaistės vyriausybės. Ir jis tais metais, 28 metais, štai ką įrašė savo dienoraštyje. Jis buvo gana emocionalus ir paskui pamatysime. Mane labai paskatino ši valstybės tarybos funkcija. Tarybos funkcija kokia? Stebėti administracinių aktų teisėtumą ir apie tai pranešti vyriausybei. Ir jis sako, mane labai paskatino ši valstybės tarybos funkcija. Visada svajojau užimti poziciją administracinėme teisme. Kai jis pradės formuotis Lietuvoje, ši viltis pradeda pildytis. Svarbiausia, kad valstybės taryba suvoktų savo funkcijas ir užduotis ir taktiškai bei sumanėjas vykdydama plėtotų embrioninės galimybės, kurios įtvirtintos jos statute. Statutai iš čia turėjo minti valstybės tarybos įstatymą. O statuto kaip savo vidaus akto jie vis dar neturėjo. Ir 28 metų spalio pirmą dieną įvyko pirmasis neoficialus valstybės tarybos posėdis ir jo metu buvo nuspręsta parengti gerą, rimtą valstybės tarybos statutą. Riomeriui buvo suteikta šita privilegija, jis turėjo tą valstybės tarybos statutą parengti. Ir
žodžiu, bet per tą laiką buvo parengtas, buvo parengtas, reiškia, laikinas valstybės tarybos statutas. Valstybės, ateik, ateik, yra vietos. Valstybės tarybos statutas, kuris apie, žodžiu, laikinas valstybės tarybos statutas tik 7 straipsnių. Jis buvo valstybės tarybos pirmininko Stasio Šilingo parengtas statutas, 7 straipsnių, ir jis laikinai turėjo vykti, būti, veikti. Na, o Riomeris turėjo jau rimtą, rimtą visą tekstą valstybės tarybos statuto suformuluoti. Na ir štai jis tą padarė, ir tiesą pasakius, tą 7 straipsnių statutą jis pavadino bespalviu, pateikiančiu tik su išorinė tarybos organizacija susijusius aspektus. Ir dar pasakė, kad tame statute, laikinajame statute nebuvo nė žodžio apie administracinių aktų teisėtumo priežiūrą. Na ir jis ėmėsi rengti to statuto. Statuto aš niekur neradau, to projekto, niekur neradau, bet yra Riomerio dienoraščiai, ir ten viskas aprašyta. Ir Riomeris ten labai detaliai aprašė savo sugalvotą, suformuluotą statutą, jo nėra, kaip sakiau, išsaugota. Jį tą projektą, kurį jis sukūrė, sudarė 116 straipsnių. Suskirstytų į 6 skyrius. Visus skyrius aš jums tikrai nesakysiu, išskyrus vieną. Ketvirtąjį. Jis vadinosi taip, valstybės tarybos funkcijos ir specialių procedūrų nuostatos. Ir tas ketvirtas skyrius buvo dar suskirstytas į A, B, C, D funkcijas ir jam labiausiai rūpėjo B. Administracinių aktų teisėtumo kontrolės funkcija. Tai štai jis pateikė tą projektą ir labai laukė, kadangi čia jau bus tas svarstymas. Jis įvyko, bet klausimus šito nieks, visi pritarė, visi pasidžiaugė, bet konkrečiai apie ketvirto skyriaus badelį niekas nepasisakė. Antras posėdis, niekas nepasisakė, bet visi džiaugiasi, viskas labai gerai. Riomeris irgi džiaugiasi galvodamas, kad na, prieštaringų nuomonių nėra, neigiančiojo šitas nėra, liktai iš vyriausybės irgi negatyvo jokio nesigirdi. Jis labai dėl to džiaugiasi ir galvojo, kad jau čia yra labai gerai, pati pradžia yra. Bet aišku, jis suprato vieną dalyką, kad reikia, kad patys valstybės tarybos nariai vienodai suprastų tą dalyką, nes kiekvienas skirtingai suprato, kas tas teisėtumas. Ir žinot, ir, o beje, 28 metais išėjo pati iki šioliai geriausia monografija iš administracinės teisės parašyta, kuri vadinasi administracinis teismas, ją parašė Mykolas Riomeris. Ir jį 28 metais išleista buvo. Ir jis netgi tiems valstybės tarybos nariams siūlė paskaityti tą monografiją, susipažinti su Prancūzijos valstybės tarybos funkcijomis. Nes pavyzdžiui, Vincas Kalnietis, valstybės tarybos narys, jisai labiau domėjosi, reiškia, kitų šalių, kaip čia pasakyti, patirtimi administracinės justicijos, ir Riomeris baiminosi, kad jam būtinai reikia susipažinti su Prancūzijos valstybės tarybos, reiškia, kompetencija. Tai įteikė, jie skaitė, domėjosi, na ir dar, žodžiu, kaip jau sakiau, jis prezidentas neprieštaravo pasiūlytam valstybės tarybos funkcijų išdėstymui, nei Stasys Šilingas valstybės tarybos pirmininkas, ir Riomeris džiūgavo, ir štai ką jis įrašė, čia aš neįrašiau, savo dienoraštyje. Administracijos teisinės valstybės kontrolės funkcija yra mano svarbiausias ir mėgstamiausias arkliukas valstybės tarybos kompetencijų žirgyne. Vis dėlto ir toliau konkrečių kalbų nebuvo. Dėl to ketvirto skyriaus B dalies. Lapkričio 13 dieną įvyko vėl posėdis, ketvirtas berods posėdis, ir jau čia buvo paliestas tas ketvirto skyriaus B dalis. Ir diskusijos mane, kad vyks daugiau tarp autoriaus ir Kalniečio Vinco, kuris tikrai domėjosi administracinę teisę, bet visgi diskusijos vyko daugiau tarp valstybės tarybos pirmininko Stasio Šilingo ir autoriaus. Taigi, Riomerio,
Taigi Šilingas tvirtino, kad administracinių aktų teisėtumo kontrolė negalima visų administracinių aktų atžvilgių, nes pagrindinė mintis buvo, kad bet kuris kieno teisės pažeistos administracinių aktų gali kreiptis į teismą. Tai štai Stasys Šilingas sakė, ne, tai yra per platu, reikia, kad tik norminių administracinių aktų teisėtumas galėtų būti tikrinamas ir tik tai tada, kai to prašo vyriausybė. Kai prašo vyriausybė savo nuomonės. Riomeris šitą posėdį nepagailėjo kelių vakarų dienoraščiuose, jis aprašė tą posėdį. Ir štai aš noriu dar pacituoti, ką jis rašė. Aš gyniau savo tezes, išdėstytas mano statuto projekte ir kurios mano nuomonė atitinka valstybės tarybos įstatymo 3 straipsnį. Tai yra funkcija apima visus administracinių organų aktus, kurie turi teisės akto pobūdį. Tai yra, juose yra tam tikras nutarimo sprendimas ir kad įstatymas aiškiai be jokio abejonių suteikia iniciatyvą pačiai tarybai, neversdamas jos laukti, kol vyriausybė paprašys jos nuomonės. Šilingas visomis priemonėmis siekia sumenkinti šią funkciją ir pateikti tik kaip neprivalomą administracinių aktų teisėtumo aiškinimą vieną iš daugelio, nes kiekvienas ministras šio klausimu gali turėti atskirą nuomonę ir pasirinkti savo labiausiai tinkamą veiksmą. Šiam posėdžiui, kaip jau sakiau, aprašyti skyrė keletą vakarų ir mokslininko nuomonė, Riomerio nuomonė, Stasys Šilingas nepateikė nei vieno įtikinamo ar tiesi pralaimėjęs debatus ir Riomeris tikėjosi Vinco Kalniečio pagalbos, kuris, kaip jis parašė savo dienoraščiuose, tikrai domėjosi administracinė teisė jau kartuos. Bet Kalnietis lyg ir pakeitė savo poziciją ir pasiūlė atidėti diskusijas vėlesniam laikui. Aš jums dabar tuos debatus truputį papasakosiu. Riomeris pasiūlė 4 klausimus, dėl kurių valstybės tarybos nariai turėjo apsispręsti. Pirma, ar valstybės taryba savo iniciatyvą tikrina administracinių aktų teisėtumo, Riomerio ir Kalniečio tezė. Ar tik tada, kai vyriausybė to paprašys? Stasio Šilingo tezė. Antra, jei savo iniciatyva, ar ši funkcija bus taikoma visiems administraciniams aktams, Riomerio ir Stasio Šilingo tezė. Ar tik norminiams administraciniams aktams, Šilingo tezė. Trečia, ar taryba atlieka šią funkciją tik tada, kai suinteresuotiems asmenims pats pirmininkas pareiškia savo nuomonę, Kalniečio tezė, ar kartu, kai skundas pateikiamas ministrui, Riomerio tezė, apie deklaraciją tarybui dėl darybai dėl ministrui pateikto skundo. Ta deklaracija tai reiškia, jeigu asmo skundžia ministrui kažką, kažkokio viešo administravimo subjekto priimtą sprendimą, tai jis turi pateikti ir deklaraciją valstybės tarybai. Ir valstybės taryba, ar ministras nori ar nenori, jis tą administracijos aktą vis tiek tikrintų. Valstybės taryba. Taip, taigi, posėdėje dėl šių klausimų vyko balsavimas, visoms tezėms buvo pritarta, išskyrus 4. Čia reikalingas, sakė reikalingas kompromisas, norminiams administraciniams aktams galime taikyti Riomerio tezę, o individualiems Vinco Kalniečio. Tad projekte reikia padaryti tam tikrus pakeitimus. Na, žodžiu, lyg ir laimėjo, šiuo atveju jautėsi laimėtojas Mykolas Riomeris, lyg ir jau valstybės taryba bus panašiai į tą administracinį teismą, bus ta kvazi administracinio teismo funkcija, tačiau dar laukia vyriausybės ir valstybės vadovo pozicijos ir dėl to Riomeris suprato, kad galutinio laimėjimo kol kas tikrai nėra. Vyriausybė turėjo pakankamai instrumentų, pavyzdžiui, atsisakyti skelbti valstybės tarybos statutą, ignoruoti tarybos narių išvadas, nuomonės dėl neteisėtai pripažintų administracinių aktų, paskirti kitus tarybos narius. Per savaitę, ir palaipsniui valstybės tarybos narių pozicijos pasikeitė. Galiausiai Vincas Kalnietis pritarė Stasio Šilingo nuomonėjai, o Boleslovas Masiulis, kitas valstybės tarybos narys, kuris paskui bus jau paskutinis valstybės tarybos pirmininku, apskritai pareiškė, kad jam reikia laiko apsispręsti. Na, o Riomeris dienoraštyje štai ką parašė. Citata. Jei valstybės taryba nereiškia laisvai savo nuomonės, o tik tai, ko nori ponai, tai dalyvavimas tokioje institucijoje beprasmis. Ilgainiui valstybės tarybos nariai ėmė rengti kompromisinį valstybės tarybos statutą, jis sudarė 55 straipsnį, jam turėjo pritarti neoficialiai pateikti savo pastabas ministras pirmininkas, jis jas pateikė, bet šis statutas niekada nebuvo paskelbtas.
Jis niekada nebuvo paskeltas ir aš tik žinau iš atsiminimų Boleslovo Masiulio, kad juo vadovavosi, nors jis ir nebuvo paskeltas. Taigi jis neturėjo formalaus vyriausybės patvirtinimo. Na, bet kokiu atveju visi šie pakeitimai, administracijos kišimasis privertė Riomerį suabejoti valstybės tarybos verte. Jis rašė, kad taryba gali tapti arba rimta išsamiomis žiniomis apie vyriausybę, teisę, socialinę konstrukciją, pasižyminčią valstybinės minties reiškėją, kurią gerbs vyriausybė, arba pastumdėlę vyriausybės rankose. Po kelerių metų Riomeris įvardijo tarybą 7 miegančiais broliais, o dar vėliau nurodė, kad taryba tapo de facto vyriausybės pastumdėlę įvairiomis gudrybėmis, kombinacijomis, siekiant išlaikyti savo galę. Na, o Riomeris ilgainiui pastebėjo, kad kvaziadministracinio teismo funkcija tikrai nesivystė valstybės taryboje. Prieinu prie trečios dalies savo pranešimo teismų reforma, administracinis teismas ir Riomeris. Taigi čia viskas vyko 28 metais. O 29 metais buvo pradėta galvoti apie teismų reformą. Jis vyko 33 metais priėmus teismų santvarkos įstatymą. Buvo intensyviai pradėta galvoti, kaip čia tuos teismus reikėtų tobulinti, naujinti, modernint. Na ir valstybės taryba išreiškė nuomonę 29-ais, kad teismų sutvarkymas dar tada dirbo joje valstybės, šitas Mykolas Romeris, ir kad teismų sutvarkymas netidėliotinas dalykas ir kad tai svarbu ne tik teisiniai, bet visai mūsų bendruomeniai. Taigi 29 rugsėjį buvo sudaryta valstybės tarybos komisija iš Riomerio, Kalniečio ir Masiulio, vėliau prisijungė Ciplijauskas, Krikščiukaitis ir jie turėjo nesukurt teismų santvarkos įstatymo projektą, bet jie turėjo sukurt principus, gairės tam įstatymui sukurti. Taip? Ir pavyzdžiui, čia viskas iš Riomerio dienoraščių. Riomeris turėjo domėtis Prancūzijos, Čekoslovakijos ir Lenkijos teismų santvarką. Masiulis Latvijos, Estijos ir Suomijos, o Kalnietis turėjo studijuoti Vokietijos ir Klaipėdos krašto teismų sistemą. Taigi 29 lapkritį pradėjo savo darbą komisija ir jau pateikė 30 metų sausį, pateikė tuos pagrindinius principus, kuriuos Riomeris įvardijo schema ir jis pasakė, kad ta schema labai paprasta. Buvo planuota pirmoji instancija, magistratas vienas vietinis teisėjas, toliau antroji instancija apeliacinė ir trečioji instancija, bet ją jis taip įvardijo ir jie visi pritarė tą komisiją. Ta trečioji instancija, tai yra vyriausiasis tribunolas, kuris turėjo turėti 3 palatas, 3 skyrius – baudžiamųjų bylų, civilinių ir administracinių. Taigi Riomeris reiškia, laikė būtent tą administracinio teismo skyrių vyriausiame tribunole pačiu svarbiausiu šiame projekte, pačiu svarbiausiu, jis netgi parašė taip dienoraščiai, svarbesniu net už prisiekusiųjų institutą. Tai va, tokiai schemai priklausė, pritarė visą komisiją, visi viską padarė, na ir buvo pastebėta, kad vyriausybė aiškios kol kas nuomonės dėl administracinio teismo neišreiškė. Kitaip tariant, Mykolas Riomeris pabandė tą teismų reformą kaip nors pasinaudot, kad administracinis teismas, jeigu jau ir per valstybės tarybos statutą nepavyko, tai gal per teismų reformą pavyks vis dėlto įsteigti tą administracinį teismą. Vyriausybė nebuvo aiškaus atsakymo iš vyriausybės, na ir komisija ėmė rengti teismų santvarkos įstatymą. Ir 31 metų kovo 18 dieną valstybės taryba pirmą kartą svarstė Riomerio parengtas nuostatas dėl administracinio teisminio proceso, kuris turėjo būti įtrauktas į tą teismų santvarkos įstatymo projektą. Šitas administracinio teisminio proceso projektėlis sudarė 30 straipsnių. Jie buvo parengti atsižvelgiant į Lenkijos administracinio tribunolo įstatymo pagrindą, na ir kai kurie papildymai iš Prancūzijos administracinių bylų nagrinėjimo procedūros. Taigi administracijos teismo statusą ir kompetenciją, kitaip tariant, administracinio teismo funkciją buvo tikėtasi kaip nors įtraukti į teismų santvarkos įstatymo projektą. Na ir šiomis nuostatomis būtų buvęs Lietuvoje įsteigtas administracinis teismas. Riomeris šias nuostatas laikė, cituoju,
viso projekto puošmena ir pasididžiavimu. Na, jis tas nuostatas sugrupavo tokias pagrindinės keturias grupės, bet aš galbūt dabar neminėsiu, žodžiu, buvo aiškiai numatyta, kad administracijos aktai turi būti, jų teisėtumas turi būti tikrinamas. Na ir buvo taip pat planuota, kad vyriausiame tribunole, žodžiu, jis vienintelis tas administracinis teismas visai teritorijai, nes jis bijojo net ir pagalvoti, pasiūlyti, kad gali būti dar kelių instancijų administraciniai teismai, jis apie tai jau net ir nesvajojo, nors kad valstybės tarybos skyrius toksai būtų. Tai štai, pagal projektą į administracinį teismą galėjo kreiptis suinteresuotas asmuo, o projekte tai skambėjo taip, kurio teisėtas reikalas administraciniu aktu užgautas. Ir Šilingas Stasys, skaitydamas irgi tą projektą, akcentavo, kad net nebuvo reikalaujama, kad būtų pažeista subjektyvioji asmens teisė. Ir netgi projekte buvo numatyta, kad administracinis teismas galėjo išimtiniais atvejais stabdyti administracinio akto galiojimą, patenkinti skundą, panaikinti aktą pareiškėjų, kaip tada sakė, skundėjų ir suinteresuotų asmenų atžvilgių. Apie šį 30-31 metais parengtą 30 straipsnių vėliau kalbėjo Stasys Šilingas 36 metais Seime. Nes kodėl aš truputį vėliau pasakysiu, o ką jis tada sakė tame Seime? Jisai sakė, kad kokias jis pagrindinės mintis išdėstė Seime. Jis pasakė, Lietuvoje administracinis ir taip teismas veikia ir atskiro kurti nereikia. Pirma, kai kodėl? Kai kuriais atvejais vyriausiasis tribunolas veikia kaip administracinis teismas, bet labai retais atvejais. Antra, Lietuvos teisinėme reguliavime buvo numatyti pačios administracijos dariniai įvairios komisijos, jų buvo apie 60. Trečia, skundams dėl viešosios tvarkos įstatymų vykdymo nereikalinga teisminė instancija, jisai tvirtino. Ir ketvirta, kol nėra priimtas valstybės tarnybos įstatymas, tarnautojai negalėtų savo teisių ginti administracinėme teisme. Taip jis paaiškino ką? Kodėl 31 metais visgi nebuvo pritarta šitam projektui. Ir jis, Stasys Šilingas, netgi surašė teismų santvarkos klausimus, kaip valstybės tarybos pirmininkas. 31 jau grįžta vėl iki 31 metų ir jisai šiuose ministrų kabinetui pateikė tokius klausimus. Ar ruošiama teismų santvarkos įstatymą dėti administracinį teismą? Ar rašyti įstatymę, kam priklausys keliami vyriausybės nariams, valstybės ir savivaldybės tarnautojams ieškiniai dėl nuostolių padarytų einant pareigas? Na ir iš tikrųjų, patvirtinant Stasio Šilingo šituos prisiminimus išreikštus 36 metais, ministrų kabineto posėdžio protokolas radau 31 metų birželio 9 dieną ir ten buvo pagal tą protokolą pasiūlymas įteisinti administracinį teismą teismų santvarkos įstatymą buvo atmestas, tvirtinant, kad reikia gilesnių studijų, detalesnio apsvarstymo, nes, cituoju, įvedama Lietuvoje svarbi naujiena ir stambi administracinė ir teisinė reforma. Ir paskatino rengti atskirą administracinio teismo įstatymą atskirai nuo teismų santvarkos įstatymą. Na ir aišku, į tuos Stasio Šilingo žodžius ministrų kabinetas atsakė taip, administracinį teismą išskirti iš teismų santvarkos įstatymo projekto, teismų santvarkos projekte nežymėti, kam priklausys keliami vyriausybės nariams, valstybės ir savivaldybių tarnautojams ieškiniai dėl nuostolių padarytų tarnybos pareigas einant, šis klausimas ryšamas su administracinio teismo klausimu. Taigi, tačiau Riomeris 31 metų birželio 10, tai yra diena po to posėdžio, dienoraštyje ką parašė. Pašalinus administracinį teismą, projektas neteko didžiausios vertės. Po vakarykščio posėdžio buvo pikta ir liūdna. Taigi šio projekto nesėkmė vertė Riomerį mąstyti apie išėjimą iš valstybės tarybos. Tai buvo pagrindinė priežastis, dėl kurios jis išėjo. Mokslininkas prisipažino, kad dirbo 2 metus prie šio projekto, kantriai ištvėrė smūgius, tikėdamasis administracinio teismo įsteigimo kaip didžiausio turto ir nepaprastai teigiamos reikšmės turinčio veiksnio visai teismų reformai. Buvo begalinis nusivylimas, bet nepaisant to, 32 metais valstybės tarybos teismų sutvarkymo komisija
pateikia atskirą administracinio teismo įstatymo projektą, tai mano ketvirtoji dalis. Taigi, 32 metais pateiktas administracinio teismo įstatymo projektas, kaip jau sakiau, administracinio teismo funkcijos inkorporuoti į valstybės tarybos statutą nepavyko, nepavyko jo inkorporuoti ir į teismų santvarkos įstatymo projektą, bet Riomeris nenuleidžia rankų. Ir 32 metais pateikia atnaujintą, sumodernintą administracinio teismo įstatymo projektą. Pagaliau juk ir ministrų kabinetas įgaliojo tą padaryti. Taip, tai buvo formaliai paprašyta, galima sakyti taip. Aišku, tai vadinosi valstybės tarybos komisijos pateiktas projektas. Tačiau pagrindinis iniciatorius buvo aišku Riomeris. Nes jisai iš aiškinamojo rašto ir iš to projekto, jis beje mano monografijoje yra pateiktas, prieduose viskas yra, galima pasiskaityti, pasižiūrėti, kaip atrodė tas projektas. Ir beje, aš jį radau šioje bibliotekoje, ilgai ieškau, 2 savaites ieškojau, kol radau, tai labai, labai džiaugiausi, kad radau tą projektą, būtent šešiuose rūmuose. Taigi, žodžiu, aišku, kad iniciatorius buvo Riomeris ir aišku, kad ten jo padarytas projektas, nes jis ir vėliau 40 metais, kai rašė vieną straipsnį apie 40 metais parengtą administracinio teismo įstatymo projektą, jis ir vadino šitą 32 metų projektą mano. Ir jis parašė legendinį aiškinamą įraštą tam administracinio teismo įstatymo projektui, jis vertas paskaityti, ypač administracinio teismo teisėjams ir teisėjų padėjėjams. Ir jis iš tikrųjų, dar kodėl aš manau, kad ir be jo žodžio manau, kad jis rašė, o ne komisija visa, todėl, kad ten labai buvo specifinės žinios pateiktos iš administracinės teisės. Deja, bet realiai vienintelis profesionaliai domėjus administracinė teisė tik Mykolas Romdis. Vėliau atsirado jau kitų dar žmonių, bet apie 36 metus jie pradėjo jau rodytis. Taigi, na ir ką rašė savo tuo metu, prieš pateikdamas tą projektą, Mykolas Romeris savo dienoraščiuose, jisai rašė, aš prikelsiu šią idėją. Reikia kalti geležį, kol karštai ir neleisti šio teismo idėjai išblisti. Kodėl? Jisai dar nematė to visiškai negatyvaus požiūrio į administracinį teismą, dar lyg ir baimintasi buvo aiškiai pasakyti, nereikia mums to jūsų administracinio teismo. Ir dar jis norėjo pasinaudoti tą teismų reformos nuotaiką. Taip, teismų santvarkos pertvarkymo nuotaiką ir galvoju, pataikysiu. Taigi, valstybės taryba pritarė šiai idėjai, nusprendė patobulintą projektą išsiųsti visoms vykdomosios valdžios institucijoms, teisėjams, advokatūrai, teisės departamentui, kad čia susipažintų, pateiktų savo komentarus. Ir Riomeris akcentavo, kad šį darbą, čia dar prieš, įdės visas pastangas, argumentus, kad jis taptų jo testamentu Lietuvos teisėkūroje. Įdomu tai, kad kaip tik po šio posėdžio Riomeris įteikė, po šio posėdžio, kuriam pritarė visi valstybės tarybos nariai tam administracijų teismo įstatymo projektus, įskaitant ir Stasį Šilingą, bet jis įteikė Stasio Šilingo atsistatydinimo iš valstybės tarybos raštą, bet Stasis Šilingas įkalbėjo jį dar šiek tiek luktelt, na ir kelioms savaitėms atidėti atsistatydinimą jis taip ir padarė. Dabar patį projektą sudarė 30 straipsnių, išskaidytų į 2 skyrius – administracinio teismo santvarka ir administracinė teisena. Čia tik pažymėsiu tokius dalykus, kad Riomeris buvo įsitikinęs, kad administracinio teismo teisėjams turi būti būtinai keliami specialūs reikalavimai be bendrųjų. O kokie? Pirma, turi būti ištarnavę valstybės tarnyboje ne mažiau kaip 9 metus, eidami bent 14, nu, tenai, tais laikais, kategorijos tarnybinės pareigas arba apskrities viršininko pareigas, arba turėti, pavyzdžiui, bent 6 metus Lietuvos universitete valstybinės administracinės arba finansinės teisės profesoriaus ar docento pareigas. Ir jis rašė ten tame legendinėme iškinamajame rašte, geriausias profesinis teisėjas – civilistas. Gali būti menkas administracinis teisėjas, kuriam tenka visai kitokioje teisinėje santykių srity orientuotis. Na ir daugiau ten įdomių dalykų, čia tik tai labai mažai. Taigi 32 metais suparengtas administracinio teismo įstatymo projektas niekada netapo įstatymu.
Apie jį niekada nebuvo diskutuota ministrų kabinete. Račkauskas Konstantinas, valstybės tarybos referentas, jis pastebėjo, citata, Lietuvos vyriausybė nėra šalininkė suteikimo išsik tokios plačios kompetencijos administraciniam teismui. Na, o teisingumo ministras Stasys Šilingas 36 metais, jis rašė, tai, sakė taip Seime, pirma to, kad nenorėta rizikuoti dėl institucijos, kuri neaišku, ar būtų prigijusi valstybėje, antra to, kad Lietuvoje yra gausybė institucijų galinčių spręsti administracinius skundus ir tai numatyta atskiruose įstatymuose. Trečia to, kad Lietuvoje jau yra administracinis teismas ir tai yra vyriausiasis tribunolas. Ketvirta to, kad nebuvo priimtas vėlgi tas pats valstybės tarnybos įstatymas. Na, o Riomeris vėlgi padarė tą pačią išvadą, kai tik tai opozicijoje vienaip, kai tik tai valdančiosiuose vėl jau administracinio teismo klausimų tampa kritiški politikai. Na ir dar 33 metais pasirodė žinių laikraščiuose apie tai, kad į naujo teismų sutvarkymo įstatymą administracinio teismo organizacija nebuvo įtraukta. O Riomeris savo dienoraščiuose 32 metų gegužę parašė taip. Esu įsitikinęs, kad Šilingas padarė didelę klaidą priešindamasis mano pastangoms savo laiku plėtoti administracinio teismo funkciją taryboje. Tai priverstų tarybą veikti ir padarytų ją viena iš gyvų ir aktyvių valstybės mechanizmo institucijų. Klausimas nutilo iki 36 metų. Nutilo, Riomeris jau nuleido rankas, jau jisai nuėjo į akademiją, į akademinės veiklas. Ir, bet prisiminkit, kaip aš jums pasakau, 38 metų konstitucija, 36 metais pradėta rengti, ir Stasys Šilingas buvo už tai, kad joje būtų įtvirtintas ir konstitucinis teismas, ir administracinis teismas. Tai va, 36 metais vėl iškilo administracinio teismo klausimas. Na, o gyviausiai jis iškilo 37-ais. Na, pagaliau 36 metais buvo išrinktas po ilgų metų neturėjimo Seimo, buvo išrinktas Seimas. Ir ten Seime buvo išrinkta peticijų komisija. Ir ta peticijų komisija 37 metais, kuriai vadovavo Antanas Merkys, už tai čia ir vadinasi Antanas Merkys administracinis teismas ir Riomeris, jisai tai peticijų komisijai vadovaudamas pastebėjo, kad begalės skundų, ir tie skundai visai ne peticijos, o dėl administracinių aktų skundžiasi žmonės ir neturi kur skūstis, nėra kam pasiskūst. Nes valstybės vyriausiasis tribunolas tik tai dėl keleto dalykų, dėl keleto ten sričių nagrinėjo administracinių aktų teisėtumą. Tai vat ir jisai padarė išvadą, kad administracijos teismo įsteigimas krašte yra būtinas ir neatidėliotinas. Ir remdamas į Seimo statutu, jisai pasiūlė Seimui rengti administracinio teismo įstatymo projektą ir taip pat pasiūlė ir komisiją iš karto daryti. Nu, į tą komisiją jis buvo jos pirmininkas, o visi kiti tik, sakė, turi būti tik teisininkai, nes čia reikės spręsti išskirtinai, grynai teisės klausimus. Taigi, va tada kaip tik ir kilo tas klausimas Seimo nariams 36 metais, su kuriuo jie kreipėsi į teisingumo ministrą, o klausimas buvo toks, ar daro ponas ministeris kurūnos žygių įsteigti Lietuvoje administracinį teismą. Tai va tada 36 metais Seime Stasys Šilingas, būdamas teisingumo ministras, ir pasakojo, kodėl 32-1 metais nebuvo vis dėlto tas administracinis teismas patvirtintas vyriausybės. Taigi, na, o Merkys išklausęs tada Stasio Šilingo visiškai pasipriešino, prieštaravo ir jis sakė taip. Pirma, buvo tik vos keli atvejai, kai vyriausiasis tribunolas veikė kaip administracinis teismas. Antra, nebuvo vienos institucijos, kuri vienodai aiškintų įstatymus ir tuos aiškinimus skelbtų. Nespėjama, reiškia, tuo sudarytų lyg ir naujus teisinių žodžių. Trečia, jeigu būtų įsteigtas administracinis teismas, valdininkai atidžiau priimtų sprendimus, jisai sakė. Ketvirta, nesteigiant administracinio teismo, 14 tūkstančių valdininkų liko be teisės ginti savo teisės. Ir nesvarbu, ar valstybės tarnyba reglamentuojantis teisės aktai buvo išsamus ar ne. Na ir dar Lietuvoje, sakė, veikia įvairios komisijos, kurių dažnai sudėtis keisdavosi ir dar galiu pasakyti, labai trūko teisininkų tarpukario Lietuvoje ir paprastai būdavo taip, kad tose komisijose dirbę teisininkai, jie priimdavo sprendimus
taip, institucijose. Ir tada žmonės apskūsdavo komisijoms tas sprendimus, o tose komisijose dirbdavo tie patys teisininkai, kurie priimdavo skundžiamus sprendimus. Taigi buvo tokia be išeities situacija. Taigi, baigdamas kalbą, Merkys akcentavo, kad atėjo laikas parengti administracinio teismo įstatymo projektą, na ir buvo išrinkta komisija. Taigi, galiu pasakyti, kaip reagavo Merkys, ne Merkys, bet Mykolas Riomeris. Mykolas Riomeris skeptiškai reagavo. Jisai sakė taip, Riomeris netryško tikrai optimizmu ir 37 balandį rašė savo dienoraštyje, dauguma Seimo narių neišmano šio reikalo, neturi gilesnės valstybinės ir teisinės kultūros. Mes vis dar turime daug tamsybės. Na, o kitas augantis žvaigždė administracinės teisės, Stasys Žakevičius, 36 gruodį laiške Biržiškai rašė, kad jei ką ir turėsime, tai bus labai nereikšmingas administracinis teismas, proga naujoms vietoms gauti. Žodžiu, buvo skepticizmas visiškas. O apie vyriausybę ir jos požiūrį į administracinį teismą atsiliepė taip, Riomeris. Vyriausybė bijo administracinio teismo ir laiko į prabangą bei teisininkų prasimanimą. Kita citata, čia vėlgi apie opoziciją. Pozicija. Bet jis pastebėjo, kad 37 metais Seime visgi vyrauja palankios nuotaikos, o viskuo rūpinasi Antanas Merkys. Bet Riomeris nebuvo tikras, kad žodis taps kūnu, nes vis dėlto jis matė, kad vadovybė menkai suvokė administracinę justiciją, nebuvo jos šalininkai, bijojo teismo kišimosi į administracijos reikalus. Bet to vėliau Riomeris pažymėjo, kad vyriausybė turėjo didelės įtakos ketvirtajam Seimui tam, kurį išrinko 36 metais. Todėl administracinį teismą galima kurti, cituoju, tik labai atsargiai ir iš dalies, kad vyriausybė radikaliai neprieštarautų ir iš pat pradžių nesunaikintų viso darbo. Na ir 37 metais, va pasakysiu dar vieną dalyką, nuo 37 iki 40 metų 14 kartų Merkys prašė prailginti terminą administracinio teismo įstatymo projekto kūrimui, nes ne todėl, kad nieko neveikia. Buvo sukurti 11 administracinio teismo įstatymo projektų. Ir jie buvo siunčiami ir Paryžiaus profesoriui Mestrė, išvertus į prancūzų kalbą, kad jis pateiktų savo pastebėjimus. Ir Riomeriui, ir visiems. Ir kiek žinau, 37 spalio 17 dieną Antanas Merkys, Sidikauskas, privačios ir Mykolas Riomeris ir tas pats Mestrė, kuris tuo metu viešėjo Lietuvoje, Kaune, restorane Metropolyje privačios vakarienės metu diskutavo apie administracinio teismo įstatymo projektą. Tai vat buvo sutarta, kad projektą reikia išvest ir išsiųst Mestrė, kai jis užvyks ten į savo tėvynę, kad jisai pateiktų savo pastabas. Na, o Riomeris dėl to aišku džiaugiasi ir rašė, duok dieną, kad tas administracinio teismo projektas, kad ir netobulas, vis dėlto kiek įmanoma pataisytas, būtų realizuotas. Labai noriu prisidėti prie komentarų, kuriuos atsiūs Mestrė. Taip pat studijuoti kartu su mūsų profesionaliu jaunimu. Na ir visgi taip ir nebuvo administracinio teismo įstatymo projektas pateiktas Seimui. Ir nors ir buvo jis parengtas ir net žiniasklaidoje buvo rašoma, kad parengtas administracinio teismo įstatymo projektas labai gyvai įdomėjusi tuo klausimu, ypač valstybės tarnautojai, nes jie neturėjo kur kryptis dėl jų pažeidžiamų teisių, nes tarnybinių ginčių jokia teisminė institucija nespręsdavo. Taigi, žodžiu, projektas nebuvo niekada svarstytas, na, o... Bet taip, vakarais jie susitikdavo, ta Seimo komisija, vakarais susitikdavo protokolų, aš dėja tokių neradau. Vakarais susitikdavo, ten pasikviesdavo Riomerį ir kitus besidominčius administracinę teisę, bet daugiausiai būdavo diskutuojama dėl pačios kompetencijos, kokia ji turi būti. Toliau diskutuojama buvo labiausiai dėl to, tai kur jisai turi būti, ar atskiras reiškia, juridinis asmuo, ar prie vyriausiojo tribunolo, ar prie valstybės tarybos, tokie klausimai buvo. Na ir pagaliau buvo vis dėlto, mesgi netekom Klaipėdos krašto 39 metais ir buvo pastebėta, kad 50 milijonų litų buvo išbraukta iš 39 metų valstybės biudžeto ir be abejo visi suprato, kad apie naujos institucijos kūrimą galima tik pasvajoti, tokios nebus. Na,
Žodžiu, bet vis tiek dar 39 metų štai spalio 24 dieną, visą tai žinant, vis tiek Riomeris rašė, duok Dievę, kad pagaliau administracinis teismas pradėtų veikti, pats norėčiau jame dirbti, ši darbo sritis man tinkama. Štai čia yra dar Božia, va čia va šitas sakinys yra toksai. Na ir daugiau Riomeris apie Seimo komisiją, daugiau nei apie administracinį teismą savo dienoraščiuose neberašė. Tai buvo 11 projektas, mano žiniomis 11 projektų, galbūt daugiau, galbūt, gal 12, bet nemanau, kad 15. Ir beje, tas 40 metais pasirodęs projektas buvo 86 straipsnių. Toks išsamus projektas ir net Riomeris jį pagyrė, tvirtindamas, kad na, šitas projektas tikrai jau neblogas, nes kuo jis buvo kitoks negu jo sukurtas 32 metais, ogi tuo, kad šiame 40 metų projekte buvo aiškiai įvardyta, kas yra neteisėtas administracinis aktas. Tai va čia jisai labai dėl to džiugavo, džiaugėsi, gyrė projektų rengėjus, bet jis vis tiek turėjo tokių baimių, nes nebuvo žinomi nei administracinės teisės principai, nei administracinės procedūros. Dar nebuvo visiems suvokiama, kad yra valdžių padalijimo principas. Ne visi suprato, kaip gali kas nors kištis į vykdomosios valdžios, čia nuoširdžiai, į vykdomosios valdžios darbus. Tai vat, reiškia, nesuvokia iš tikrųjų ir administracinio proceso nesuvokia, ir esmės svarbiausia nesuvokia, reikšmės. Čia ir Riomeris tą pastebėjo ir jisai rašė, jis baiminosi dėl to, kad ir naujoji administracinio teismo praktika gali nukrypti į siaurus formalizmo takelius. Nes ne visi būsimi administracinio teismo teisėjai bus susipažinę su turtingu ir klasikiniu prancūzų administracinio teismo jurisprudencijos lobynu, kaip jisai rašė. Na, o likimas koks šitų projektų? Jie netapo įstatymais, viena, aišku, priežastis sovietinės valdžios invazija, tačiau galima kelti klausimą, ar jei kada, jeigu nebūtų to sovietinės valdžios invazijos, ar tikrai būtų ir kada būtų. Neaišku, nes, pavyzdžiui, 40 metų sausio 4 dienos patvirtintuose valstybės tarybos darbuose niekas neužsiminta apie administracinio teismo įstatymą. Na ir žodžiu, visada atsirasdavo kokių nors priežasčių jam neįsteigti. 39 priežastis Klaipėdos krašto netekimas, uosto netekimas, finansų netekimas. Na ir jau toliau visi žinom, kokios tos kitos priežastis. Taigi, administracinio teismo klausimas laikotarpį nuo 36 iki 40, net praktiškai nuo 31 iki 40 metų, niekada nebuvo diskutuos ministrų kabineto posėdžiuose, nors žiniasklaidoje buvo pasirodę žinių apie tai, kad administracinio teismo projektas rengiamas. O paskutinė tokia žinia buvo publikuota 40 metų kovo. Ačiū.